Labą dieną, čia jums skambina Rimantas Bekulis iš Baltic tyrimo agentūros. Ar turite keletą laiko kelioms minutėlėms atsakyti į kelis klausimus? Taip, klausau. Taip, gerai, ačiū. Šiaip aš darau apklausą su kolega, tai gali girdėtis jo netyčia koks foninis balsas, tai nepykit dėl to. Taip, važiuojam. Jūsų lytis iš karto yra vyras, tai pasižymėsiu. Ir taip, koks jūsų amžius? 20 metų. 20, palaukit, to užsirašysiu. Čia nepykit, kad bus pas manęs pauzės, kol užsirašinėsiu, nes reikia susivesti informaciją. Taip, dėkui, kad palaukit. Ar perkate internetu? Ne. Ne, to užsirašysiu. Ar jūs matėte Starušaitę skraidančią? Taip, ačiū jums labai. Dėkui, kad palaukėte. Kas jūsų nuomonė galėtų padidinti pirkėjų internetu skaičių? Net nežinau, reklamos gal. Reklamos. Televizija, radija. Gerai, to užsirašysime. Ar jūs propaguojate lytinius santykius su telefonu? Ačiū jums labai. Dėkui, kad palaukėt. Jeigu pirktumėte internetu, tai kokia prekė tai būtų? Galbūt. Kaip elgtumėte teisėjas, aš jums apspjaučiau veidą. Tuoj Ačiū jums užsirašysim. labai. Telefonus. Koks pirmas keiksmažodis būtų, jei privertų savo pirštą durimis? Dėkui, kad palaukėt. Iš drabužių, aksesuarų, priedų, ką pirktumėte internetu, jei pirktumėte? Tai iš drabužių. Kas greičiau? Estas bėganti 100 metrų bei valganti, kad nuskaityti jūs laukia. Ačiū jums labai. Džinsai, megztinis, tuoj. Ar plasmasę valgyti yra saugu ir sveika? Susiparino žmogelis, padėjo ragelį. Padėjo? Aha, turbūt tu nepatikai. Parašysiu aš jiem.